ir vis tiek kelti didelę grėsmę varžovams. Taip visą laiką atrodo, kad Ovidijus Galtikas yra atsitraukęs ir nuo Antano Kavaliausko, ir nuo kitų. Tačiau jis visą laiką yra arti, daug arčiau negu atrodo. O čia labai graži. Žalgirio komandos ataka, prieš tai Renaldas Seibutis meistriškai ištraukia kamuolį tiesiai komandos draugų į rankas, o jau kitoje aikštelės pusėje Milaknis atlieka rezultatyvų perdavimą Aizėja Hartenšteinui.